Seniai, seniai, brangakmenių gimtinė buvo valdoma deimančių. Baltosios, geltonosios, mėlynosios ir mažosios deimantės rožinės. Kai visos deimantės užkariavo vis kitus visatos pasaulius, rožinė valdė tik vieną žemę. Kartą ji paliko gimtinę. Žemėje ji rado naujus namus, draugus ir naują gyvenimą. Ji atsisakė savo pavidalo, kad atiduotų savo brangakmenį sūnui, pusiau žmogui. Be rožinės brangakmenės buvo neviltyje. Kai Stevenas visada sužinojo apie savo šaknis, ji susitiko su kitomis deimantėmis. Kartu jie siekė taikos ir laisvės visose visatos kampeliuose. Dabar, mielosios brangakmenės, džiaugiuosi pranešdama, kad Stevenas yra pasiruošęs užimti jam priklausančią vietą rožinės deimantės soste. Kaip sekasi? Stevenas visada, 16 metų. Žinau, galvojate, kad aš pakeisiu rožinę deimantę, bet nenoriu būti soste. Jau turiu savo tinkamą vietą. Tai žemė. Ką? Tai uostamišio namelis, kur gyvenu su draugais. Granatė, metistė ir perlė. Nors man patiko sužlugdyti imperiją ir išgelbėti visas jūsų planetas, negaliu sulaukti, kad vėl leisiu laiką su draugais. Sustabdykit. Laikas jau ir tai baigėsi.